Tai noriu pakviesti mūsų diskusijos dalyvius, Rolandą Paviką, Jekaterinį Lavrinec ir tuoj pat prisijungsinti mūsų gerbiamą merą Artūrą Zuoką. Trumpai norėjau paprašyti. Aš trumpą įvadą prieš tai, kaip įsiliesime, čia įsivesime šį daugias loksnį pokalbį. Mano galva, šis filmas yra labai svarbus. Galbūt tai tikrai neatsitiktinai jį matome visi ir tikėtina, kad galbūt net po šio festivalio pamatysi kur kas daugiau žmonių. Tikėtina, kad čia sėdintis perduos jo svarbą ir kitiems ir iš jo daug ko pasimokysim. Manau, jis yra įkvepiantis ne tik jaunus, bet ir patyrusius protus. Ir tikėtina, kad tas įkvėpimas galbūt suteiks kažkiek tai peno apmąstymam, o galbūt netolimesnė veiklai. Aš labai abejoju, ar mes ką nors galime pridėti prie šito filmo. Galbūt labiau galime kažkaip pasidalinti trumpai mintimis apie jį. Ir pirmas dalykas, neplanuotas, neįtrauktas į klausimyną, norėčiau trumpai paprašyti, galbūt rastųsi keletą minčių, kurias norėtumėt pasakyti apie šitą filmą, kas jūs labiausiai palietė, inspiravo vos keliais sakiniais. Aš jį matau ketvirtą kartą ir ketvirtą kartą jis man yra įkvepiantis, bet vis kitkuo. Tai jeigu leisti, pradėsiu nuo darbos. Sveiki, gyvi. Aišku, pirmas dalykas, kuris ateina į galvą pirmą kartą pamačiau šitą filmą, tai be abejo visai be paralelių su Vilniaus miesto vystymosi trajektorijomis. Ir man atrodo, kad tas sąrašas temų, kurios buvo paliestos šiame filme, pradedant nuo naujų kelių tiesimo ir aukštaukščių dangoraižio statymo ir santykis su įvairiais transporto dalyviais, įskaitant dviratininkus ir, pavyzdžiui, mikro autobusų vairuotojus. Čia šitą filmą puikiai atsiskleidė. Na, man kadras paliko įspūdį, kai kinietis senukas su lazdele sėdėjo ir automobilį šalia pradėjo įdėti. Ir tada tas bendras vardiklis prakeliavo, man reikės, per visus miestus ir pasirodė, kad klausimas yra vienas, reiškia, santykis tarp žmogaus ir automobilio. Iš tikrųjų, šitą temą, šiame filme, aišku, automobilis kaip ir pagrindinis žvėris, su kuriuo visi mes matyt kažkaip prasme kažkaip kovojam arba jo naudojamės. Bet man toks bendras pirmas įspūdis buvo, ačiū Dievui, kad aš gyvenu Vilniuje. Galbūt iš pirmo žingsnio gali atrodyti, kad tos problemos, kurias pamatėme, jos mažai siejasi su mūsų miestu. Aš tiesą pasakius kažkur irgi išmėgtelio mintis, kad tikrai gerai, kad mes gyvenam Vilniuje ir kad daugelių tų problemų arba tik tai nujaučiam, kaip parodytų, arba na, jos nėra tokios opos, bet tikėtina, kaip pats sako autoriai to filmo, kad ta padėtis ilgainiui gali pasikeisti. Norėčiau kaip ir sukonkretinti mūsų tą pokalbį iki praktiškai besisiejančio su filmu objekto miesto viešosiomis erdvėmis. Kaip žinia, miestas yra dinaminė sistema ir filmo autoriai mūsų visą laiką tai primena. Tai nėra statiškas darinys. Tikriausiai tai taip pat nereiškia, kad tai yra apsimtos kalvos ar betvarkės kažkokia tai vieta. Ir greičiausiai jam visais atvejais reikalinga kažkokia tai strateginio mąstymo. Tai pirmas, matyt, kad klausimas būtų nukreiptas jūs, gerbiamas merė, apie miesto viešų erdvių formavimo strategijas. Ar Vilnius kaip miestas turi tokią viešų erdvių formavimo strategiją arba ilgalaikį požiūrį, kaip tos viešosios erdvės turėtų kisti ir formuotis? Aišku, mes gal turėtume sutarti dėl definicijos, kas yra viešoji erdvė, kaip mes įvadintume. Miesto viešoji. Nes vieniems tai būtų parkas, kitiems tai galbūt
skveras, kitam laukinis miškas ar, sakykime, kitos erdvės, bet šiaip bendrai Vilnius yra pats kaip ir gana didelė vieša erdvė, nes čia prieš keletą metų, ne, metų mėnesių netgi, mes sudirbome su kai kuriais konsultantais, kurie pirtis mums padeda ieškoti Vilniaus brandingo tam tikrų krypčių ir žmogus, kuris matęs pasaulį ir dirbęs su kitais miestais, sako, klausykit, kodėl Rio de Janeiras reklamuojasi, kad tai yra miestas džiunglėse arba miestas na, miške, parke. Tai kai Vilniaus procentas žaliųjų erdvių yra ženkliai didesnis negu, sakykime, Rio. O tai mes iš karto rašėm, kad netiesa, kad Rio yra miestas džiunglėse arba miškose, atvirkščiai Vilnius yra, nes Vilnius pagal teritoriją yra didelis miestas pagal plotą. Ir tik tais 30% mūsų miesto teritorijos yra urbanizuota. Visa kita yra miškai, parkai, ežerai ir daugelis kitų dalykų, kuriuo apie kuriuos mes pasakojame kitiems, pavyzdžiui, išmeras pasakojame, kad Vilniuje taip yra, jiems neįmanoma net patikėti. Kaip, pavyzdžiui, sakykime, nuo čia už 5 minučių galite būti Liepkalnio slidinėjimo trasoje ir slidinėti žiemą, sakykime, taip toliau. Taigi Vilnius turi labai daug privalumų, kurių neturi dauguma iš čia parodytų miestų. Ir aišku, mes turime planavimo dokumentus ir, sakyčiau, šiandien Vilnius tikrai stovi tikrai neblogų planavimo dokumentų, prie kurių prisidėjo ir visuomenė, ir bendruomenė, ir tie patys bendrieji planai, ir visa kita. Ir miestas, sakyčiau, turi savo kontrolės mechanizmus, kuriuos taip pat įtakoja be abejo ir visuomenė, kad nedaug dienės atitiktų tos klaidos, kurios buvo padarytos miestos, apie kurias matėme mes filme. Ir šiandien tam tikra aiški kryptis, kad niekas nebeginčia, kad reikalingos viešosios erdvės, niekas nebeginčia, kad prioritetas turėtų būti pėsčiajam, o nebe automobiliui. Nors vat, prieš metus, kada mes nemažą dalį gana svarbių miesto gatvių linijų atidavėme viešajam transportui, matėt, kiek buvo ir skandalo, ir pykčių, ir kritikos, ir visą kitą, bet čia, kad praėjo tas laikas ir žmonės susitaikė ir supranta, kad iš tikrųjų pagrindinis žmogus, tai yra pagrindinis objektas yra žmogus. Taigi, sakyčiau, Vilnius yra ant sveikų bėgių, juda kryptingai pirmin pagal vienokias ar kitokias, sakykime, savo galimybės. Ir aišku, nemanau, kad iš čia rodytų problemų, kurias matėme filme, mums jos būtų aktualijos, sakykime, ateityje. Tas lygas mes jau šiek tiek persirgom. Ačiū Dievui, mes nebuvom susirgę taip, kaip susirgo tie didieji miestai. Dėl daugelio objektyvių, be abejo, priežasčių, nes mes neturėjom tiek niekada gyventojų. Ir antra, ko aš gal bus keista, pasakysiu, labai mums padėjo krizė. Ir gerai, kad šita krizė yra, turime neįpatingą nekilnojimo turto krizę, nes nuo 2000, galbūt, sakyčiau, 6 metų jau miesto valdymas tapo sudėtingas, nes iš tikrųjų valdė statytojai, valdė didžiuliai interesai, spaudimas nacionaliniai valdžiai, nacionalinės valdžios miestų ir atvirkščiai. Ir jau miestas, bent jau tuo metu, kaip tai buvo mano, galbūt, paskutiniai metai, antrosios kadencijos, aš mačiau, kad yra blogai. Ir labai gerai, kad ta krizė sustatė viską į savo vietas, davė atsikvėpti visiems ir iš naujo pažiūrėti miesto plėtrą, kas yra svarbu. Daugiau aukštis, mažiau aukštis, ar dar kažkas tai. Ir manau, kad ta krizė davė atsikvėpti miestui, pažiūrėti iš naujo ją ateitį. Tai su konkretinėmis, yra viešų erdvių formavimo ir kitos strategija ilgalaikė. Yra planai, yra bendrieji planai, yra daug projektų parengtų, kurios netgi parodoje pasiskirti pristatyti. Mums na, nėra tokių poreikių keitimo, ką mes matėme čia. Mums reikia galbūt tik sutvarkymo dalykų. Ir aišku, natūralu, kad, sakykime, mes turime labai aiškias taisyklės, jeigu kažkas kažką stato, kiek dėmesio arba kiek turi būti skirta dėmesio viešosiom erdvėm, kad nebūtų vien tik tai betonas, kad tik nebūtų vien tik tai pastatai, kad būtų viešos erdvės, nedidelės viešos erdvės, kad jų nereikėtų ieškoti parko už kilometro, dviejų ar trijų, kad jūs išėję iš savo namų rastumėt mini erdvę, kuris, sakykime, skirta tam pačiam bendravimui, socializingui ir visiems kitiems dalykams. Tai yra šiuo atveju mes tą daugiau mažiau viską turim. Antras klausimas buvo apie gyvybingumą viešų erdvių. Niekas nepaneigs, kad Vilnius yra labai kaip ir erdvus miestas. Tačiau tame mieste yra nemažai erdvių, kurios lyg ir sutvarkytos, bet nelabai veikia, ir kitos, kurios nesutvarkytos, bet savaime lyg ir veikia. Pirma mintis
pirma iliustracija gali būti man asmeniškai Bernardinų sodas, antra iliustracija Lukiškių aikštė. Bet čia norėčiau nukreipti kaip ir dėmesį į jų du, ir tikiuosi jūs kažkaip išvykdysite reakcijas gerbiamo mero. Kaip yra su tų viešų erdvių gyvybingumu? Viena yra jas matyti strateginio plano lygmenyje, kita visiškai yra jas matyti paprastų žmonių akimis. Ir gal jūs turite kokių atsakymų, nes abu esate išleidę prie labai geros tvarkos miestui, net valstybei viešosios erdvės, Lukiškių aikštės. Galbūt galėtume tą gyvybingumo klausimą pakomentuoti. Tai aš nežinau, ką aš galiu sakyti. Turiu dar priminti, kad Ekaterina atstovautų tokį kitą projektą, bet labai įdomų projektą, Lukis LT, tai yra žmonės, kurie leidžia burbulus viešosios erdvėse aikštėse. Ir tai yra vienas iš keistų ir labai įdomių, gana naujų viešų erdvių apgyvendinimo projektų žmonėmis ir žmonių pritraukimo projektų. Aš galiu pradėti, kad patogėčiau. Aš galvoju, iš tiesų, čia atsakant į klausimus iškeliamus, akivaizdu yra, kad yra miesto strategų pozicija ir miesto taktikų perspektyva. Ir kadangi taktikai žiūri miestą iš savo ribotų gyvenimo perspektyvos, kai kurie strateginiai sprendimai iš taktikų perspektyvos atrodo kaip tokie nerimą keliantys simptomai. Pavyzdžiui, ten gatvių platinimas prie Lukiškių aikštės, kas nėra paaiškinimas iš vairuotojo perspektyvos žiūrint, ten medžių palei kelią kirtimai, kurie aišku po to bus atsodinami ir jie užaugs, bet iš vėlgi mūsų gyvenimo perspektyvos tai atrodo kaip toks nerimą keliantis dalykas. Ir kas yra smagu iš tikrųjų, kad tie sprendimai ir tie veiksmai, keičiant miestą, jie galiausiai atvedė per paskutinius 3 metus prie kelių aktyvių grupių asociacijų atsiradimo mieste. Tai yra viena vertus asociacija apsaugokime Vilniaus medžius, kita vertus tai yra aktyvistų, kurie pradėjo rinkti informaciją apie viešąjį transportą, pavyzdžiui, trolibusus LT, verta pasižiūrėti, nes nemažai yra tiesiog tokių faktų apie transporto sistemos keitimą. Bet grįžtant prie viešųjų erdvių, tai kalbant apie Lukiškių aikštę, iš tiesų tai yra tas pavyzdys, kai net apleista, tokia primiršta viešoje erdvė turi tokį gerą rekreacinį potencialą, kad ji suveiks vien tik pasiūlus tam tikrą scenarijų, tai yra miestiečiams susirinkti periodiškai toje erdvėje ir ką nors nuveikti. Ir šiuo atveju muilų burbulų pūtimas, kuris yra vienintelė laimintis LT veikla, tai yra tiesiog frameworkas arba rėmas pradinio scenarijos, kurį po to miestiečiai patys pildo. Pavyzdžiui, kauniečiai pradėjo nuo burbuliatorius, jie pradėjo organizuoti Laisvės alėją, kuri jokimis žiūrint buvo apleista ilgą laiką, iš tiesų buvo apleista atsiradus Akropoliui. Jie pradėjo rengti pirmadieniais po burbuliatorius tokius pasisėdėjimo vakarėlius su muzika Laisvės alėjoje, išnešdami baldus į viešą erdvę. Tai buvo jų iniciatyva. Tai iš tiesų nuo miestiečių aktyvumo labai daug priklauso tas viešų erdvių gyvybingumas. Bet čia apie Lukiškių aikštę kalbame.